Labas vakaras visiems. O, blamba, lyg pradėjo. Žodžiu, šiandien lėkime į Vilnių, užsuksiu pas Algirdą ir iš jo pasiskolinsiu Sony Alpha 7-3. Jisai su jie turi, jisai su jie filmuoja. Yra truputį ir vlognės kelioniai. Tai bus įdomu prasitestuoti jo kamerytę. Truputį išgersim arbatos. Paskui dar užsuksim pas Rytį. Jisai turi Alpha 7-2. Skirtingi modeliai, skirtingi žmonės, skirtingi patarimai. Tai šiandien truputį pasivažinėsim. Tik su autobusu. Kažkur čionais Algirdas. Einu ieškoti. Čiki piki. O kaip priklauso, Algirdėlis va čia. Arbatėlė. Špikio. Testuosim dabar ne tik kameras, bet ir smart siurbliukus. Kokias jūsų arbata? Ačiū. Dabar bent džiugu, kad fokusuoja. Tavo mimikas. Tai jau šitą dar nemačiau. Jo. Biškiai atsinaujinau. O kiek baterijos laiko? Nežinau, nematavau kiek ten konkrečiai laikai. Kur apskritai brandas? Robot Rock. Čia tas kiniečių brandas. Na, jis tai tipo virtuvę prisizūminį ir virtuvę išplauna, ne? Jo, jis turėtų dabar paspaudžiu clean. Nu, savo čia NASA. Antonovas čia, mano. Antonovas? No. Dagnį labai nepatiko vardas, aš sugalvojau, kad Antonovas būtų. Ai, bet aš jau neįjungiau, kad jisai plaukė. Ai, tiesiog valymas. Tai va, man įdomu, arba tą dėmę gali jisai išvalyti ar negali. Nes matas va, šlapias valymas, man įdomu, kiek jisai yra efektyvus. Ai, jo, plauna. A jo, yra. Čia jau per sena dėmė. Nu, atsiprašau, mes nesame tiek apsileidę, kad mes senos agrindų. Ne, va tai visiškai tavo Antonovo antireklama. Ne, čia šiaip galima nustatyti dar. A, dar čia tipo galingumą. Ja. Ne, tu dar nežinai visų galimybių. Bet va, žiūrėk, aplinkę duotė viską gražiai. Geriau už mane valo. Šiki piki. Susirinkom, ko susirinkom. Taip, ponios ir ponai, turime Sony A7 trečią modelį. Ir dabar turėtų būti tas, žinai, toksai slideshow, kaip tas, nu, kokiam juodam fone, žinai, gražiai, nu, tipo, pristatymas. Daryti. Aš galiu palaikyti. Jei. Gerai, bum, A7, kur pavadinimas? O, gerai. Jo, tai... Bet šiaip kompakt, labai smagus gripas tavo. Jo, jisai fainas, bet iš tikrųjų tai man buvo labai didelis šokas, kai aš vieną dieną pasiėmiau, ai, buvo atidavęs į remontą šitą ir pasiėmiau savo Canon 6D. Aha. Tai jisai veidrodinis. Jo. Tai visai skirtumas tarp to ir šito, tai šitas atrodo kaip žaisliukas. Nu, tipo, tu, kai jį tiesiog paėmi neturėdamas kažkokio konteksto, tai atrodo, nu, normalus fotikas. Jo. Kai paėmi tą, tai visai ten toks, nu, monstras, žinai. O šitas tas žaislinis. Dar barška. Nenusiemi tu? Šitie. Ne, aš dažniausiai užsidedu dirželį. Ai. Nori ir taugą. Ai, bet tu nenešiuoji dirželį. Ne. Aš tai nuspėjame specialinis, paskui mikrofui tarška jisai pastoviai. Tai va. Tęsim apžvalgą. Tai turime full frame'ą. Full frame'as? Skaitmeninis. Jo, skaitmeninis. Skaitmeninis.
Skaitosi skaitmeninis. Ne, ne veidrodį. Sisteminį. Sisteminį full frame. Šiaip iš tikrųjų visai geras fotikas, man tai jisai patinka. Ta prasme, aš norėčiau geresnio, bet kai finansai neleidžia, nu, tai naudoji tą, ką turi. Tai va, tai, bet tu, ta prasme, realiai, jeigu ten, žinai, kažkokių tai labai profesionalių nuotraukų nedarai, tai tada viskas tvarkoj su juo. Vlogam irgi pilnai užtenka. Nu, galėtų būti biški platesnis kampas, nes va to tai trūksta visą laiką. Tai pas tai 28 mažiausias, ane? Ja, ja. Tai čia pas mane yra 16. Bet čia full frame? Ne. Tai čia bus 1,5 kropas turbūt koks nors. Arba 1,6. Nu, grubiai ta, jeigu 1,5, tai gaunasi 24. Nu, tai biški platesnis pas tai turėtų būti. Man tik va ką reikės, kad tu man nustatytum. Aišku, važiuosiu aš šiandien dar pas draugą, tai jis man padės, bet realiai spalvos auto, ne vlogas, HD, filmavimas ir kiek pas tai bitreito sugeba jisai sugeneruoti? Ant 4K man atrodo 100. Čia maksas, ane? Man atrodo. O HD? Tai man HD užtenka 100. Nes aš ta prasme negaliu daugiau kelti. Nes man kompas nepavilko. Tai montuojant. Nustatyk HD. Bet va, su Algirdu diskutavom, kad turbūt čia bėda pas mane fotikė ne tai, kad jinai šeikina, bet kad aš ją esu uždėjęs ant šito lasdelės. Tai, dabar ištestuosim 5K. Aš jau 3K atidaviau tenais remontui. Tai garantiniam. Dabar užsidėsim šitą griozdą, tai iš dalies turėtų būti su šituo stabiliau, bent aš taip įsivaizduoju. Gerai, 3, 2, 1. Dabar testas su Gorilla Podu. Testas 2, einu su savo stiklu. Jo, bet žinok, tas tavo žymiai stabiliau, ypač kai jau gatvė. Jis turėtų būti ir patogiau pažinti vienas dalykas. Aišku, dar paklausau, kiek tu ranko įtempi, nes jeigu labiau atpalaiduot, tavo jinai daugiau šeikina. O jeigu laikai tokio kaip stygo, bet vis tiek tavo tai iš viso plaukia. Dar kartą testas su Gorilla Podu. Ir dabar bėgam. Turėtų gan būt smooth. Tai sakai, tavo stabiliau nefilmuos. Nemanau. Galim prabandyt. O pas tave yra sensoriaus stabilizatorius? Tik tai sensoriaus. Tai aš ne, tik tai su objektyvu. Ai, tik objektyvas? Tik objektyvas, o fotikas neturi. Bet kuriuo atveju aš nemanau, kad šitas geriau būtų. Na ir dabar su Alfredo fotiko pasivaikštum. Kad pasižiūrėjau. Nu, 1000 eurų brangesnis. Ai, ne, kiek tavo kino? 895. Ai. O tavo 1895. Dabar pabėgiojam. Grįšiu prie pompo, paleisiu medžiagą, pasižiūrėsiu. Nu, aišku, gali daugiau rankai duoti, atsipalaiduoti ir viskas. Žinai, mano Canonas, kur buvo, tai jisai buvo tas nuviduji tą stabilizaciją pas mane. Tvarkoj. Ką, viskas? Dagnė negrįžta? Ne, tai dar. Jau jinai, kai išeina pas draugas. Išeina. Parkelio. Gerai, ką, susimatysim, kai duosiu kamerą tau. Jo, ok. Pasistengsiu nesupult. Jeigu ką sakau, aš kaip tik noriu parduoti. Gerai, iki. Nu ką, užsidėjau viską Gorilla Podą. Dabar kamera turėtų būti truputį stabilesnė. Tai varom atgal į Kauną, pas rytį.
Pasidžiai, išbandysim dar Alfa 2. Bus matyt, tamsu. Viskas ryti, jau einu nuo Maksas aikštelės, atik pasitik manęs. Vėl, vėl, vėl. Pasižiūrėk, kaip ledus susistendo. O, fancy. Ką tu buvai? Susitvarkiai galiausiai. Nu taip, susitvarkiau pusę. O, sportuot pradėjai? O, tada sportininkas. Daugiau nei aš. Ką? Daugiau nei aš dabar sportuoju. Žuvytės mirusios. Ai, tu kalbėjai apie mano stiką? Nu. Nu tai va, man su šitu ir šeikinu. Nu, tai prasme, jisai matai, kai yra lengvas. Tai ne šitas gorilo podas dabar, kur uždėjau. Tai tas pat bus kratimas, jis tiek suomį trečią, tiek kontrą. Jis šiai vienam. Nu, galiu pabandyti. Ar vienai vienodas objektyvas, ar čia? A, atrodo. Kitinis, ja. Jo, kitinis. Už 100 eurų, sakė, nupirko. Galim, žinai, kaip pratestuoti, su visom kamerom praeiti su šituo laikikliu ir tada su visom kamerom praeiti su mano laikikliu. Gerai. Nu, su Algirdo laikikliu. Gerai, testuojam dabar viską su šito gorilo podo, tiek mano kamerą, tiek trečią modelį Alfos, tiek antrą modelį Alfos. XT3 su lengvu stiku. Alfa 7.3 A7.2 Na, dabar viską filmuosim su džiobiu. Ta prasme, užsidėsim visas fotikus ant džiobio. 3, 2, 1 XT3 su gorilla potu A7.S2 Dabar su gorilla podu. A7.3 XT3 su gorilla podu. Panašiai. Panašiai labai. Čia mano. Mhm. Ten tavo ar Algirdo? Mano. Tavo, ne? XT3 su gorilla podu. Nu jo, dar šiaip. Jeigu nori su warp stabilizeriu, galiu pasidaryti. Plomas išvados. Ne, reikia išmokti filmuot. Ne, tiesiog aš pasitikėjau šito stiku, o jisai biškį, nu, per lengvas tokiom kamerom. Mano fotikiukui Canon jisai buvo labai gerai. Eksperimentas baigtas. Viskas. Diagnozė baigta. Kelio, va su šitu filmavom. Jau koma. Visama koma. Gerai, davai. Laikykis. Ačiū, kad buvot. Ir iki rytojaus. Peace.